Na, labas visiems. Labas vakaras. Norėtų sakyti, kaip senais laikais vėl pasidėsime. Bet manau, ne vėl, o kas nors bus naujo ir kas nors, jūs ką nors išmoksit, sužinosit, ne tik tai smagiai praleisit laiką. Taigi, iš jūsų reikia pliusų. Dovydas uždėjo, Mantas uždėjo. Reiškia, ir mane girdit ir matot. Puiku. Puiku. Kaip jums sekasi? Kaip nauji metai? Kaip praėjo, sausis praėjo, pralikė va taip, ane, labai, labai greitai. Taigi, jo irgi tas smagu. Parašykite, kaip jums sekasi, ant kiek jūs, vat, aš visada darau tokį savo metodą, ne, vat, matuoju procentais. Sakykime, 100, tai yra procentų, tai yra įsivaizduojama, tai kaip, nu, kaip aš žinau, kad galėčiau, nesvajonė. Nu, žinot, jeigu, tarkim, aš galiu ten uždirbti, padaryti, sukurti, atlikti pareigą, taip toliau, nu, taip kaip galiu, žinau, kad galiu. Vat 100% taip yra super, super idealiom sąlygom. Ir vat kiek aš padariau? Nu, tarkim, buvo kažkoks planas, gal užsirašytas, gal pasvajotas, gal... ačiū, draugai, iš gražių žodžius, ačiū. Jūs mane visada paskatinat neateiti, paskui man paskui būna labai gėda neateiti čia ar neves jums laidos. Nes galvoju, nugi taip jums patinka, tai smagu ir man svarbiausia, kas patinka. Tas liūdniausia, jeigu man nepatiktų, jums patiktų, būtų klausimas, o dabar ir man tai patinka. Bet ir vat, ir aš žiūriu, vat aš per mėnesį, ką aš vat, tikėjausi padaryti, norėjau padaryti per sausio mėnesį, ar aš padariau 100. Nu, žinokit, man retai kada būna 100%. Man labai. Retai, dažniausiai aš sakau, kad 80%, jeigu tu mėnesį pragyvenai, nu, tai yra vidurkės, 80, tu jau aukštam lygyje. Bet, žinokit, aš manau, kad apie 90% aš patenkintas sausio. Manau taip, manau taip. Iš tikrųjų, 90, gal ne 95, tiesiog fantastinis mėnesis, super. Tikiuosi, vasaris bus toks pat, kol kas sudėtingas. Nėra tokio nepalyginus su praeitų mėnesiu, bet manau, viskas bus dar geriau. Simonas rašo, 11 greitų pardavimų per 10 valandų. O, kietai, kietai, čia gerai, greitų pardavimų, super, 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 ok. Taigi, pas mus šiandien laida jaunimui, kaip skirta tiems žmonėms, kurie nori pradėti kažką naujai, pradėti tai, ko nemoka, nežino, neturi patirties, tai nebūtinai jaunikūnų, bet galbūt tie žmonės, kurie, nu, sakykime, jauna siela, kurie nori dar kažko, tai yra daugiau, geriau, aukščiau arba kitai. Ir matau, kad parašė man mano komanda, kad kažkiek patirties iš VRC Monte Carlo ralio. Na, gerai, galima galbūt čia atsipalaiduoti. O, nepaėmėjau arbatos, a? Paprašysiu, aš tu arbatos man atneš, kad ramiai su jumis pašnekėčiau, ne? Jūs valandą tikiuosi turėsite. Na, reikia pagalvoti, negalvoju apie tai. Sekundę paprašysiu. Arbatos gali atneš man? Toj, paprašysim, man atneš arbatos, bus labai gerai. Arbatos gerai, ačiū. Gerai, tai dabar pagalvojom, kaip, kokia ta patirtis. Iš dalies, žinot mano patirtį, kas mane stebė senai, kad aš vis tik tai suprantu, kaip kur sistemos, suprantu, kai veikia sistemos, kai veikia organizacijos. Suprantu, kaip tai funkcionuoja, žinau, kas yra valdyti žmonės, todėl, kaip sakykime, man tokio naujo experience'o, įskyrius tai, kad tai buvo visiškai nauja veikla, tai yra komanda, tai yra tarptautinė komanda, tai yra pasaulinė lygio ralis, jį stebė 100 milijonų žmonių, tai ir dar be abejo pasiekimai labai gerus rezultatus, tai yra nu, rekordas, tai yra davažiuota iki finišo, užimta 5 vietą. Tai vau, nu niekam iš lietuvių dar nepavyko to padaryti. Niekada per istoriją. Niekada. Paskutinį kartą lietuvių startavo prieš 86 metus. Tai istorinis įvykis, smagu prie jo buvo prisidėti. Taigi patirtis tik tokia galbūt įdomi, bet iš esmės mane galbūt ir nuramino ir nudžiugino tai, kad iš tikrųjų viskas yra sistemiška. Ir va čia svarbiausia, ką aš noriu visada perteikti ir jaunimui, ir ne tik, ir visiems, kas mokinasi pas mane. Aš mokinu mąstyti, aš mokinu suprasti. Ir be galo sudėtinga žmonėms tai įrodyti, įtikinti, kad tai vertė, kad tai vertybė, nes visi priprato mes, aš sakau ir savo taiko, mes sakom, pasakyk, ką padaryti.
pasakys, kas bus, jeigu padarysiu. Tai yra, nu, mes pripratom tai, mes pripratom klausytis tėvų, darželio auklėtojų, dėstytojų, tiesiog mus pripratina. Ir mes laukiam visą laiką vat, kažko tokio, kad man pasakytų, kur tas auksinis raktas, kur tas mano žmogus, arba kaip rasti tą darbą, tiesiog kaip tai padaryti, sakykime, ne? Ir vat čia ir irgi, aš irgi tai padarau ir pasiekiu neto rezultato, ir tie planai įsigyvendina, ir tai yra smagu. Bet man niekada to nepavyko padaryti, kai aš bandžiau daryti, kaip sako, teisingai daryti. Ja? Vadovautis, nu sakykime, ne tai, kad taisyklėm, nu reikia vadovautis taisyklėm, vairuoti savo ir taip toliau, bet vandat, aš, pat, žinokit, prieš laidą žiūrėjau ir verslo žinios yra. Ir ten yra visokių tokių reklamų kaip mokymų. Aš norėjom paskaityti, patrolinti tą gal gerąją prasme, nes aš nu, gerbiu žmonės, kurie tai daro, ką aš darau. Bet suprant, ten yra tokia ilga frazė. Mes skatinsim, išmokinsim, bet koks rezultatas to? Todėl čia toks, nežinau, patarimas. Jeigu, draugai, jūs nemokinsitės, prant, kada tu jautiesi laisvas? Pasakykite, kada turi pinigų, bet jų gali neturėti. Kada turi šeimą, bet jūs gali prarasti. Nu, anuliuojama, aišku, bet turi namą, prarasti darbą, viską gali prarasti. Tai yra kaip, tai aš visą laiką stresį gyvenu. Bet man nebaisu stresį, nes jeigu aš nukrentu į nulį arba minus, man nėra streso, jis netikė, kaip gali nebūti. Nes aš žinau, kai atstatyti, atkurti, man reikia įsikabinti kažką. Dabar kriptovaliutos. Matėt, kaip smuko bitkoinas. Aš be galo džiaugiuosi, nes aš žinojau, kad tai bus. Aš numačiau ir be abejo dabar aš galiu pirkti jį, nes tai buvo aišku. Sant, principės koks. Pas mus atsirado daug labai tokių žmonių, kurie pradėjo mokinti to kriptovaliutų mokymus ir toliau, bet jie nelavino save tai 5 metus. Jie neuždirbo milijono, prarado minus 2, nebūtinai praras, bet jie nedarė to, jūs įdirbo, investavo 1000, kadangi visa rinka augo, viskas augo. Bet kas galėjo būti sėkmingų traderių, tai yra investuotojas, bet kuris žmogus, bet koks. Investavo, išaugo, o, matėjai, nu ką dabar pasakys? Kas dabar pasakys, smuko viskas, ne? Kodėl tai yra, kada, kas vyksta, nu ir taip toliau. Todėl tik supratimas tų procesų. Ir kai aš suprantu, kai funkcionuoja, tarkim, sakykime, komanda, ko reikia psichologiškai žmonių, nu aš kalbu vis dar apie tą patį ralį, bet iš tikrųjų matot, kad galima pritaikyti visur gyvenime. Kažkas po video matyt mane stebi ir mato, kad aš vat, mokinu žmonės, pasakoju savo suvokimus, savo patirtį, duotu kažkokius metodus, kažkokius suvokimus, kuriuos galima nu, pritaikyti savo gyvenime. Ir sako, tai ką tu ten darai, ką tu ten toj komandai? Aš sakau, aš rašiau jam, sako, tai tu turbūt galvoji, kad reikia tik spaus gazą, o psichologiniai dalykai, darna, komunikacija, relaksas, susitelkimas, fokusas. A, nu taip, reikia psichologijos. Nu, sakykim, tai primityviai psichologijos, bet nesuprantat, nes jeigu būtų paprasta taip išmokti, tai tada tu kaip robotas. Ir daugelis žmonių, ypač jaunų žmonių, kaip galvoja. Ir mane uždavinėjo jaunimas klausimas, tai man reikia dabar buhalterių, man reikia dabar UABO, ne. Kaip ne, taigi man reikia daryti verslą. Čia yra didžiulė problema. Nes mums atrodo, ir man kažkokios tai laiptukose, ne, aš nesu absoliuti kažkoks ten švytės, ne, kad jeigu aš atitiksiu tam tarkas sąlygas, taip man viskas pavyks. Ne. Ir čia tada klausimas kilo, tai ką daryti tada? Ir va čia mes turim suprast, kas aš. Koks žmogus. Tarkim, jeigu žmogus, kuris, nu, tarkim, at, aš vedžiau SMK socialinių mokslų kolegijoje, į Klaipėdą buvo paskaita, vedžiau studentam, ten uždaviau klausimą, tokį, kas nori daryti verslą, pakėlė maždaug dabar galvoju apie 25% ketvirtais, paskui kas nori dirbti, nu, darbą, eiti į darbą, karjerą, gal kokie apie 20, kiti nepakėlė. Tas, aš patrolinu, sakau, tai jūs norit pas mamą gyventi turbūt, ne? Bet ir čia ir reikia suprasti apie save, draugai. Pirmiausia, apie save, kaip jūs norit vysti savo sielą, va, tą savo asmenybę, kad progresuotų, kaip jūs norite daryti. Tai be iškių tikslų suvokimo, be iškių noro, ja? Noro, vizijos, kur jūs nueisit. Ir kas mane patį gelbėjo ir suteikė man ir gyvenimo prasmės ir davė didžiulį rezultatą ir aš paskui išgirdinau, kad tai visą laiką man ir duodavo visose veiklose, versluose, visur, ką aš darydavo, rezultatą. Tai yra asmeninis progresas. Tai yra
Viską darau dėl patirties, bet ne dėl patirties, kad patirtų daugiau, o dėl to, kad išmoko daugiau. Ir tai mane išvadavo iš kančių. Tai išvadavo mane iš pinklių. Jeigu jūs darot verslą, kad užkalt babkių, tai yra iš vis neteisingai. Jeigu jūs darot verslą tam, kad būt verslininkų įvaizdį, žinot, tas kostiumas ir pradėti dirbti dar daugiau, tai irgi, sakykime, irgi neteisingai, nes laimingų nepadarys ir pinigų neatneš. Jeigu jūs darote tai, kai tap didesnė asmenybė, tai išmokti valdyti žmonės, išmokti užsidirbti, išmokti suprasti klientą, vat kaip Simonas parašė 11 greitų pardavimų per 10 valandų. Suizuot, koks Simonas buvo laimingas, jisai kaifavo, koks aš kietas, jisai. Taip, nes jis kaip asmenybė progresuoja, auga. Simonai, parašy, kad aš neteisus, nesijauti taip. Jautėjai, ir jautėjai turbūt, kad tai padarėjai, negu kiek uždirbo ir kiek čia bus babkių. Tai malonus, žinot, tas rezultatas, kuris grįžta, bet jeigu vien dėl jo, nieko neišėjais. Suprantat, ir šitą aš bandau perteikti. Tai, ir vat čia klaida dar, aš visada tą sakau, kad mokymai mano ne visiems ir taip toliau, nes dauguma žmonių mes taip auklėti, kad pasakyk, ką padaryti. Arba dar geriau padaryk už mane. Aš sakau, neįmanoma. Neįmanoma. Ir mes taip laukiam tos pensijos, tos valdžia, kada bus geresnė išrinkta ir pasirūpins manimi. Vat iš čia iš vaikystės kyla tie. Ir jūs pakeisite savo gyvenimą visiems laikams, jeigu sakysite, kad jūs atėjote čia aukti. Negauti, aukti. Ir kaip atitikmuo, kuo didesnė asmenybė, kuo daugiau suvokia, supranta, turi patirties, tuo lengviau jinai čia orientuojasi. Tuo lengviau jinai valdo, supranta viską. Ir jinai bet kur gali viską sutvarkyti. Jį metai kokį katilą ten įmonį, kur bardakas, 1, 2, 3 ir tu sutvarkiai, nes tu supranti tos procesus, supranti psichologiją, pardavimus, kaip tą valdymo struktūrą sukurti, kaip ją kontroliuoti, kas bus po to. Aš tą mokinu, pažiūrėjau, versas ABC. Aš tą mokinu, to pamato suvokimo, o paskui reikės arti. Bet kurios rytį, ar karjerą, tai nesvarbu, taip pat. O čia šitas, žinokit, tai jeigu aš kažkam iš jūsų, ne tai, kad jūs sutinka su manimi, yra žmonės, kurie šis neklauso manęs, jis sako, briedas, ne? Beje, draugai, pasidalinkit pas savo ant sienos Facebook'e, nebijokit, kad kažkas pasakys, kad aš nusišneku. Ja? Tiesiog pasidalinkit, jeigu daugiau apie tai sužino, tai kuo daugiau žmonių tai supras, sužinos, tu daugiau sielą aš išgelbėsiu. Kto daugiau jūs išgelbėsiu. Ir vat dabar vat turiu... Dabar turiu du puikius pavyzdžius. Aš praeitais metais keturiem savo mokiniam norėjau padaryti tokį eksperimentą, ištestuoti, pabandyti ir sukurti verslo modelius. Du, kol kas bent jau metė, bet aš tikiuosi, kad jie pratęs tai, pradirb savo tarakonus ir pratęs. Manau, tai įmanoma, bet dviem sekasi puikiai. Pas vieną iš jų išėjo net TV, ar kas ten buvo, LNK, kažkokia, o televizija filmavo, ėmė šio, kaip ten vadinasi, eksperto visiškai naujoje srityje, tai yra startupas Lietuvoje. Startupas, to nėra. Ir jie dabar praėjo kažkur 8 mėnesiai, jis aišku mokinasi toliau, jis ateis iš mokyklą kovo 12, pas mane startuoja naujas kursas. Visiškai nuo nulio, bet pirmus 2 mėnesius jis buvo motivuotas, 3 mėnesį pradėjo abejoti, bet kadangi jis prisima 100% atsakomybę už savo gyvenimą, aš negirdau niekada ne vieno kaltinimo man, nes jis mato, kad aš einu, kad man sekasi, kad aš darau, aš duodu viską, nėra paslapčių, nėra nieko. 5 mėnesį sakė, be galo sunku, ar atlaikysiu, gal grįžti darbą samdomą. 6 mėnesį sakė, jau patruputuką kažkas aiškėja. Pradėjo eiti pirminiai klientai, kuris irgi skundėsi, kaip visi ten, kad 15 eurų uždirbo, paskui dar 15, dar 15. Ir manau, kad dabar yra apie 8-9 mėnesį ir jisai jau sako, nori jau mes. Ne. Pas ne didžiausi projektai, jeigu kažkas iš Vilniaus, su Vilniaus vartais, su visokiom didelėm statybinėm kompanijom ir taip toliau. Jau įsivažiavo. Kaip aš sakau, aš mano statistikai kažkur esu su verslu ir taip toliau. 9 mėnesių reikia, jeigu tu intensyviai dirbi kiekvieną dieną, 9 mėnesių reikia suprasti ir išsukti savo verslą. Tada pamatysi, ką gali iš to padaryti. Šiaip galima taip atsipalaidavus 12 mėnesių. Bet kad žmonės net laiko, jie 2-3 mėnesius kažką ir paskui pradeda kaltinti, viskas, jie pasiduoda. Ir toliau aš sakau,
Nežinau, susitarokit savo pirštą, kai nors grumosite ir kaltinsite, susitarokite. Nėra tų žmonių pasaulyje, kuriems nepavyko. Yra tie, kas sustojo. Čia yra faktas. Viskas kitas yra pateisinimai, kad taip, panaip, čia Lietuvoje, čia mokesčiai. Briedas. Nu, briedas. Nes paimkit savo nišą, ką jūs darot, ir žinu, rasite be abejo ir varšutoje, ir tuo pačiu sėkmingų žmonių. Tai vat man labai patinka tai stebėti. Nes čia buvo kitoks kontekstas. Aš daug pažįstu be abejo žmonių, aš kaip ir minėjau, teko ten labai daug pažinoti ir pažįstu, dar daug su kuo susipažinsiu. Praktiškai jau per vieną žmogų Bilą Geitsą pažįstu ir ten daug tokių visokių dalykų įdomių įvyko gyvenime, jo, šiais metais supažindino, tai vat per vieną žmogų Bilą Geitsą, nes, nu, tai vat mano tokie tikslose buvo įrašyta, turėti tarp draugų tokius žmonės. Ir čia vat paprastas Evgenijus iš Kauno, toks pat kaip jūs, taip pat augęs, tėvai, fainiai, mylintis viskas, bet paprasti, ne kažkokie ten, ir taip toliau. Tai reiškia, nu, realiai, jeigu aš turiu viziją, aš turiu tikslą, kodėl mes esam didžiausi? O, tarp kitko, aš TV3 čia pasipiarinsiu atėjęs, jam klausinėja ir sako, pas tai labai gerai padarytas tas verslo modelis, YouTube'as, viskas, ir sako, kaip čia tu? Sako, nu, man draugas padėjo. Sako, tai draugas daro? Ne, ne, sako, jis nedaro taip to. Nes jis, bet pas yra mokymų ten centras, tai didžiausias, o tai gal Evgenijus sako, tai aš juokiausiu, sako, kodėl mes kažkaip neišnaudojam to PR-o, ant kiek mūsų žino, bet ant kiek nutyli. Aš kur nebūnu, kokiems ten vakarėlė, ar kur visada yra žmonės, kurie mane stebė, kurie mane prenumeravė, kurie skaitė mano knygą ir taip toliau, taip toliau. Visada galbūt tai malonu, nežinau. Nedaro dėl to galbūt, nežinau, man labai žvaigždė sudėtinga būti. Man nėra to tokio ego, šitoj pusėje nėra, yra kitokių ego dalykų. Taigi, aš čia vis apie save, draugai, užduokit kokį klausimą susijusi, bet aš tada patruputuką vesiu, okay. Tai, pasiūlysiu jums šiandien be abejo kokius nors mokymus, dar galvoju kokius, su didelė nuolaida, manau apie tikslus, ne, manau, kad jums tikrai praverstų, nes tai yra bomba, nes be jų niekaip, o tikslus pastatyti teisingai. Kaip juos siekti, dar duosiu, ten bus bonusas 30 minučių, toks metodas, kaip tuos tikslus siekti, tai yra ką daryti su savimi, kad jis nepasiduoti. Manau, kad norite, ne, tokiu, pažiūrėsim, ar norite investuoti savę. Ok, taigi, Monte Carlo ar dar kažkoks tai kitas, taip, puikus experience'as, fainai, super, jėga, net nežinau, ką pasakyti. Man iš tikrųjų, aš manau, kad aš vis tik tai visada dirbsiu tik su asmenybėm. Aš žiūrėsiu tik asmenybės, taip pat kaip į Davidas Jocius, ar kiti, tas pats Virginijus Grasnickas, mano dešinė ranka ir kiti mano ten artimi, ar tolimi, nesvarbu, tik asmenybės, nes tai, ką žmogus turi, ką jis ten moka, tai nieko nereiškia, nes tai, kad tu dabar moki, galbūt po metų visiškai nebus reikalinga, bet jeigu tu asmenybė, kuri jo, ne tik atingi, ar kažkuri neturi vizijos, neturi tikslų, neturi svajonio, pasitenkinę minimumų, nesugeba keistis, transformuoti, sako, aš susiformavau, nu aš jau toks, nu apie ką su tavim kalbėti, kur su tavim eiti. Ir va čia yra, nu čia pasirinkimas, tu aš renkuosiu asmenybės, aš nerenkuosiu gerą nišą ar dar kažką. Apelaukit, buvo kažkoks klausimas, a, Edmundas parašė. Bet Lietuvoje nebuvo skelbta penkta vieta ir tai verslinis ralis. Nežinau, kas yra verslinis. Nu, šiaip, Edmundai, tai, nu, turbūt nelabai kas domisi sportu, tokiu va tarkim, nu tai visi sportai yra versliniai, tai yra, jie gali gyventi iš rėmėjų. Rėmėjai, tai kurie reklamuojasi ant vat, šitų vat, ar mašinų, automobilių, ar ant aprangos, ar ant dar kažko. Kitaip nėra, tai yra, jie remia sportą. Dėka tų rėmėjų mes turime, tarkim, va dabar lietuvius, kurie garsina Lietuvą, kurie važiuoja pasaulinį lygio ralyje. Tai, nu, vat, tai čia kaip verslinis, nu, verslinis turbūt tikriausia, bet nu, čia iš reklamos gyvena. Todėl tikri verslininkai čia man nelabai mėgsta, nes sako, nu, ta graža neaiški. Kitiem taip patinka, kad jie remia ir, taip sakant, atiduoda ten dalį pinigų, taip toliau. Kiti be abejo mėgsta pakalbėti, kad čia plauna pinigus, taip toliau. Visą šitai suprantu ir žinau, todėl, nu, ir taip, ir ne, ir taip gali būti, ir nebūtinai. Todėl faktas. Jo, nu, gal kažkas nesupranta, kaip tas versas įsilaiko. Nu, faktas, kad ne lenktynininkas, kuris vairuoja, dirba samdomą darbą, sutaupa pinigų. Ir ne, be abejo, suranda žmonės, motyvuoja jos, jie nori užsigliuoti ten lipduką, tai yra reklama. Nu, kaip jūs mokat už reklamą, kad padaryt pardavimus? Jūsgi mokat. Mokat. Nu, tai va taip pat ten mokat, štai kad
Jūs važiuojate, tarkim, ir laimi pirmą vietą. Ir pirmą vietą transliavote Prancūzijos televiziją, Rusijos, Lietuvos per sporto žinias rodė, Japonijoje, žurnalai, laikraščiai, straipsniai, Delfi. Nu, tai va čia yra reklama. Ir mato tą mašiną, kurios jūsų, tai yra, kai kas norite pataikyti, galite žinoti, ką kreiptis, jeigu norite, kad jūs pamatytų 100 milijonų žmonių po visą pasaulį, jūsų įmonę. Ir beje, aš kai buvau prie mašinas, o neįrašiau to video, aš noriu, kad mano mokiniai būtų remėjai, kad jų lipdukai, jų įmonių, jie pajėgtų tai sumokėti, nes ten kainuoja ne 100 ar ne 1000 eurų, kad būtų tas lipdukas. Labai norėčiau to, kad vat, mano mokiniai, kuriems aš padėjau. Nu ir be abejo, vat, aš kol kas vat, du turiu, nesakau, iš 4-50% rezultatas neblogas, vėlgi gyvenimui dar nepabaiga, aš manau, kad ir kiti pasitems, judės į priekį. Taigi, okay. Jurgita, nu matot tokia, kažkaip senai vedžio laidas, tokia plati tema. Jurgita rašo, kad bet mano nuomonė visi kaifuoja, kai viskas gerai darbe, versle, bendravime ir taip toliau. Bet kai pradeda nesisekti, galvoju, gal ne ten, gal ne čia, gal ne taip. Tai yra didelė problema, iš tikrųjų didžiulė problema. Ta problema, aš turbūt kalbėsiu tol, kol jinai bus pas jūs, bus aplinkoje mano. Gal ir pas mane kažkur, aš visą bandau išgaudyti tos tarakonus, pažiūrėkit, draugai, nu tai kokia, jeigu viskas pas jūs gerai, ką jūs pradėt galvoti, jeigu jūs pradėt, nu kažką, gal reikia kažką pakeisti, jūs sako, kam? Taigi viskas gerai, nevaryk dievų į medį, iš gero neieško, ne, neįsimaivė, kitai toliau, bet kai tai reiškia? Supraskite, kad gyvenimas yra cikliškas, ir žydai teisinai suprato, vieni pirmųjų, bent jau pagal jų raštus ir knygas, kad yra cikliška, kad yra taip, kaip yra. Jeigu yra vasara, yra net pasaka rusiška apie tokį dalyką, kaip ten laužirgis ir skruzdėlė, laužirgis skraidė, tai čia taip rusiškai lieta, jasnai kažkaip prapiela, noriškas dainuodavo, tūsindavo, o skruzdėlytė kaupė, kad išgyvent, ne, o ten atsargas. Nu ir tau ten sušalo. Jau kaip pavyzdys. Tai va taip pat žmogus, jam vasara, ir jis sako jėga, ir jam atrodo, kad visada tai bus. Ir jis nesupranta, kad bus žiema. Suprantat? Ir va čia yra labai, aš atrodo taip, nu, visiems aišku dabar, ką aš kalbu, ne? Bet dabar įsivaizduokite, aš persimelktos to, o daugis iš jūsų tik tai, nu jo, tu teisius, bet jūs nepersmelkti to. Jumise to nėra suvokimo. Ir jeigu jums gerai, jūs nieko nedarot. Sakau, tik gerai. Ir jūs darot tik kada pablogėja. Tai yra, jūs progresuojat nuo skausmo. Kadangi mes atėjome, jūs čia galite ginčytis kaip norit, bet tai faktas, atėjome čia progresuoti, vieni žmonės progresuoja nuo skausmo, kiti, sakykime, nuo džiaugsmo. Todėl žmogus turtingas, jis nori daugiau, sakykime, arba ten nu, dainininkas. Nu, jis nenori dainuoti tik prienose. Jeigu jis sako, man gerai, smukliai dainuoju, galiais degraduoja ir prasigeria. Ne dėl to, kad nepasisekė, dėl to, kad jis nenorėjo paskui Alytuje, paskui Kaune, ten Klaipėdoje, Vilniuje, Maskvoje, nežinau, Paryžiuje, taip toliau. Jis nenorėjo progresuoti. Ir todėl yra didelė problema, ar čia psichologiniai dalykai, aš dabar nesigilinsiu, mes neturime tiek laiko, bet yra toks dalykas. Kaip jums reikia elgtis? Aš jį kalbu čia skiriu tiem būtent, kas ot, nori kažką pakeisti sunku. Kaip jūs jau tose vėžiuose, karjera, ten pas jūs jau ten gal daugiau metų susiformavę, jums gal tai lengvai padės, bet tas, kas startuoja gyvenę, pradeda gyvenimą, tai labai padės. Jūs turite suprasti tokius dalykus, kas irgi gamta ir iš jos galime mokintis. Jeigu vasara ir jums gerai, nu vasara tai nebūtinai vasara, bet vasara jūsų gyvenime jums gerai, reiškia, jums dabar duodama daug energijos, daug potencialo, daug visko. Jūs ką turite daryti? Jūs turite varyti, tai yra ar daryti, kažką išsimaivyti, kaip sako, ne? Iš to gero gyvenimo, ne? Daryti, tai nebūtinai keliauti, švaistyti pinigus, tai yra dar daugiau daryti, nes jums duodama energija, jūs duodama perteklius, sakot, jėga, kaip sekasi, jūs darykit dar. Dabar žiūrėkite kitas variantas koks. Yra tas, nu, joda juosta gyvenime, ne? Tas zebra, ar žema, arba viskas nesiseka. Ką daro žmonės pradeda daryti? Jie pradeda arti. Jis daro klaidą. Reikia čilinti. Nu, jeigu žiema, jūsgi nebėgsit ar žemės, sėti sėklas į sniegą, mėtyti. Tai taip pat ir gyvenime. Ir jeigu man nesiseka, sakykime, aš laukiu. Tai yra,
man neduotas, nei visą tą, nei mano aplinka, ne aš pats, neturiu dabar kažką daryti. Tai aš laukiu, kada ateis. O ateis. Aišku, galima ten alų gerti dėti, laukti visą gyvenimą kažko. Bet principinis dalykas. Ir va todėl, kada sekasi, kada eina gerai, va čia reikia būti iš didžių, nedidinti savo, nusakykime, ego, kad o, aš jau pasiekiau. Čia ir yra tas žlugimas. Žinau, kaip sako, užmiega ant laurų. Nu, aš jau verčiu iš rusų, taip yra toks posakys, nežinau, ar lietuvių kalbų yra, bet užmygti ant laurų. Tai yra, wow, verslas įsisuko, jau ten kapsi 10 tūkstančių eurų mėnesį, nu viskas, jau galiu palsėti, viskas. Metai ir bus hana. Santykiai, nu pagaliau, nu viskas, suradau savo žmogų, jėga, viskas, ai, kas bus? Bus žema. Todėl, jeigu viskas gerai, jūs pušina toliau, reiškia, jūs įmaina, jūs ant bangos, nu žinot, banga, jo, tas surfingas, nesakykime, tas banglininkas, ir jis eina, jeigu banga, tai tu ir čia ži, nėr bangos, tugi nebandai ten kažką daryti, tu lauki bangos. Be abejo, lauki, nieko nedarai, va, pavyzdžiui, kaip aš, tai ne, aš skaitau knygas, aš žiūriu video, aš mokinuosi, tai ir aš gaunu energiją, nes aš matau, kad man nėra energijos duoti, nesusiklosta, kad aš galėčiau duoti. Būna taip, kad man eina pušas, jo, aš einu duk, aš davai, darom dar daugiau, aišku, kol mano komanda priprato prie to, kad tai palauk, taigi viskas gerai. Pranat? Todėl, čia ir yra principas. Todėl ir principas. Turit šitus dalykus psichologinius savyje giliai suvokti. Giliai suvokti. Prašom už ačiū. Taks. Marius rašo čia. Mario, rašykit nuo savęs, o ne nuo kitų, kad kiti kažkur nusipirko, girdėjo, kad babūtė, onutė. Nereikia kalbėti nuo kitų, nes jūs nesat kitas. Aš todėl niekada nesiginu, dabar aš pradėčiau gintis, dabar ne, pas mane fainai. Jūs turite išklausyti dvi pusės visada, kad daryti išvadą. Nu, čia logiška, o ne viena. Kažkas nusipirkė, kažkas nepatenkėtis. Aš darau tai ne dėl to, kad jums patiktų. Aš darau tai dėl to, kad tai atneštų jums rezultatą. Kai jūs operuoja chirurgas, ar jums patiks? Aš nepažįstu, tai čia būtų iškrypėlis, jeigu turėtų patikti, kai operuoja chirurgas, arba gydo daktaras, arba daro masažą specialistas, atstato jūsų stuburą, jūsų raumenis, tai skauda. Ir jūs jo iš esmės nekenčiat. Ir aš kalbu, jeigu jums patinka, ką duoda jūsų ten mokytojas guru, jums veža patinka, jis jūs netransformuoja. Jis glosta jums jūsų savimėlę. Turi jūs laužyti, turi jums būti sunku, jūs sudėtinga. Patinka, nepatinka, čia nėra, čia tik žodžiai. Čia kaip meilė, žinot, myliu. Kiek tu mane myli? 3 kilogramus. Nu, tu negali tai pasakyti. Yra kažkokie tai faktai. Suprantat, faktai. Jeigu manim nepatenkėtų, kur aš pasakau, ką darau, jūs matot mano progresą, jūs matot, kur aš dainu, ir aš viską tai atiduodu mokymuose, ir jeigu kažkas nesugeba paimti, tai 3 kartus praeikėt mokymus. Yra pas mane, kas 3 kartus praėjo mokymus. Ir dabar jau labai aukštai. Yra kas net nepraėjo visų. Ai, paskambina jie man komandą. O jūs žiūrėjot, ai, neturiu laiko. Nu, ką man pasakyti? Tai dar ne viskas, dar reikia tai taikyti. Dar reikia tai pradėti gyventi, kaip aš mokinu. Čia mūsų problema žmonių. Čia aš dabar netaikau Mariui, nes aš jo nepažįstu, netaikau, apie ką jis kažką šneka, kad kažkam ten. Žmonės, žiūrėkit, draugai, jeigu jūs norite į tolį ir jūs manysite, kad jūs patiksit žmonėms, jūs niekada nenukunėsit. Nueikit dirbt valytojų, naktinių, arba sargų. Galėsit žaisti kompiuterinį žaidimą ten naktį ir viskas. Ir jūs, nu, grįžit namo, žmonai irgi nepatiksit, bet bent vienam žmogui. Toks kaip aš turiu nepatikti. Mažiausiai pusę. Ir aš labai stebiuosi, kad kodėl tik koks ten 0,01%, ar ten 1, ar 5. Pusę bent jau, aš kontroversiškai kalbu. Man nesvarbu, ką man pasako atgal. Taip, nusipirkus mokymus, gauni 14, nu tai įsigykit 17. Nusipirkit mano privačią, sumokėkit 10 tūkstančių eurų, mokinkitės asmeniškai. Brangų, neverta, nu tai eikit mokinkitės kur pigiai. Nu ką aš galiu pasakyti, nu tai jūs, Mario, visi kiti, kas taip mano. Jeigu, ar jūs važiuojate į Ferrario saloną ir skundžiatės?
Žinokit, draugas nupirko ir vat bandė važiuoti ant 350 ir netraukė, važiuoja tik 300. O žinot, pas jūs labai brangu, o šitas modelis yra jau pasenęs. Mario, visi kiti, jūs turite visas galimybės mokintis pas mane asmeniškai. Jums tik tai kainuoja brangiau. Jūs turite visas galimybės dasipirkti asmeniškai ir toliau. Tai yra viskas mano e-shop'e. Galima įsigilinti. Įrašai 14, 15 ar 11 metų aš sprendžiu. Tai mano mokymą. Suprantat? Mano. Aš darau, ką noriu. Kaip ir Ferrari gamintojas, kaip ir interneto tiekėjas, taip toliau. O jūsų pasirinkimas. Suprantat, reikia irgi suprasti, aš tai kalbėjau kažkur čia pasakojau, gal net video rašiau, kad nu, pasaulis yra supermarketas. Jūs renkatės įvairius mokytojus, žinias, knygas, automobilius, būtus, žmonės. Nu, irgi taip pat antrą pusę, gi ne? Jūs renkatės, jūs nesakot, mano žmona tokia, bet mat ten žmonos draugė, tu norėčiau, kad tokia būtų, ten jūs renkatės. Jūs paimat iš manęs kažkiek. Gal vienam reikia iš manęs paimti ir jis paimė 30%, o 70% turi dar rinkti kitų. Kažkas ima iš manęs 100% ir jam daugiau nieko nereikia. Kažkas neima iš manęs nieko. Nu, gyvenimo supermarketas, suprantat, tai yra, aš skaitau, kad reikia imti iš visur, nu, iš visur, bet tu išturi, kad rinkti savo o, aš rašinėjau šitą video, pažiūrėkit mano, Mariau, kitikas, Marius Marius čia, ne, Marius Marijus. Pažiūrėkite, aš dėlioju savo asmeninę gyvenimo filosofiją ir tą aš mokinu kitus. Tai, ką aš duodu, tą aš duodu. Aš negaliu duoti kažką kito, ko negaliu duoti. Tai įvaizdu. Kaip ir kiekvienas mokytojas, ne? Yra 1000 mano video, kad supras mano filosofiją. Yra pinigų gražinimo garantija. Marius Mariau. 3 pamokų. 2 savaičių beveik. Pažiūrėjot 14, 15, 10 metų įrašai. Jūs sakot, man netinka tavo filosofija, Evgenijau, ta koncepcija. Aš gražinu pinigus. Kokia problema? Aš viską padaręs, nes aš myliu jūs. Aš padaręs viską. Aš padaręs įvadą. Aš vedu tas laidas. Nu, kas daro tiek, pasakykite Lietuvoje. Kas dar blogai kažkas? Dar negerai. Tai ašgi nedaryčiau, jeigu aš norėčiau, kad būtų jums gerai ir fainai. Aš darau tai, kad aš manau, kad taip turi būti. Viskas. Ne tam, kad bus fain ar ne fain. Poreikiai asmeniniai ir ačiū Dievui, kad aš ne vienintelis ten, nežinau, guru, ne, pasaulyje. Tik į mane čia suplėšti gabalas. Čia ginu labai. Todėl viskas pasis čia ir čia ir čia ir čia ir čia yra pasirinkimas. Čia yra pasirinkimas. Taip, Marius Matelis rašo, jeigu nori taukti, nepagalėkit pinigų savijugdai. Lietuvių kalba geriausia mokymai čia. Čia, kur čia? Nežinau, aš turbūt, nežinau, ar geriausiai, nežinau, nepretenduoju, bet manau, kad taip, aš labai logiškai, aš esu realus, aš esu tik iš patirties. Aš dabar rašiu labai galingą kursą, tai yra santykių kursas, kurį aš galbūt galėjau prieš 3 metus pradėti daryti, bet aš laikausiu tam tikrų konceptų, kad kol aš nesu vedęs, laimingai vedęs, kol aš, mano metodai nesuveikia, mano gyvenimo filosofija neveikia, aš neturiu teisės vesti. Aš nežinau, kaip turi teisę ir kokią sąžinę turi žmonės, kurie mokina to, ko nėra patyrę, matę ir taip toliau. Nu, čia kaip pavyzdys, sveri 150, bet tu esi mitybos specialistas. Pavilniu, nu jūs ką išprotėjot? Nu, realesnio žmogaus, su problemom, su nesėkmėm, su tokiem, kad nepatinka kažkam, kažkam patinka, nu kur jūs realesnį žmogų rasit? Aš neapsimetu, nesididu ten kažkom ir taip toliau. Neapsimėtau diplomai, sertifikatais ir taip toliau. Supranta, tai yra realu. Tai yra realu, tai gyvenimas ir laukiu, kad galbūt man kažkas nepasiseks ir aš pasidalinsiu, kodėl. Aš pasidalinsiu, aš sakysiu, Dieve mano, šūdas, buvo blogai. Aš pasakysiu. Ir niekada nesakysiu ne apie vieną blogai. Niekada neminėsiu vardų pavardžių, nes aš nestatau savo dangoraižio griaudamas kitų namus. Aš negriaunu kitų namų, aš negriaunu kitų. Aš skuriu savo. Jūs pakeliui. Welcome the club. Taip. Ilona rašo, kad taip, kiekvienam pagal asmeninius poreikius. Būtent, o mes bandom taip, kad pas mane poreikiai tokie, bet tu keiskis. Ne, nu tai, nu rinkis. Nu gyvenimas yra pasirinkimas. Nu, ką man kalbėti apie tas automobilius, sakykime, kurie man nepatinka? Aš negalvau. Aš kalbu apie tai ir ieškau to, kas man patinka. Ką man kalbėti apie kokį nors ten, nežinau, maistą, kuris, ko aš nemėgstu, ko mes dažnai taip mėgstam, ne? Iš kur pas mums atsirado. Oi, kaip nemėgstu ten, nežinau, blinų. O ką mėgsti? Žmogus net būna taip,
rimtai. Kam? O taip ir būna, kad o kas gero? O kas pozityvaus? O ką davė? Nu gerai, mes galim pakalbėti, šitas mokytojas durnas, šia knyga neįdomi, čia tas... Ne... O ką davė? Pasakykit man, kur jums kažką gavot naudingo. O aš tokių žmonių noriu girdėti. Kam ot... Midagas klausė, ar bus stovyklų. Turim idėją tokią. Par 3 Super Turbo stovyklą. Jūs, kas mane pažįsta, žinote, kad aš su laiku bėgant nustoju daryti tai, ką dariau. Todėl yra įrašai 14 metų, todėl bus ir kiti įrašai. Dabar va santykių klasę aš padarysiu. Tikiuosi, kalbėsiu, žmona irgi praves paro pamokų. Bet darysiu turbo santykis plačiaja prasme. Bet man tai yra realaus žmogaus, kuris realų gyvenimą gyveno ir nuėjo. Ir nemušė būgnus ir nešukinėjo aplink laužą. Ir nesakysiu jums, kad santykiai tai darbas, moteris jos tokios, vyro tokia nifiga, briedas. Tai viskas briedas, neteisingai tai. Bet labai malonu girdėti, nereikia keistis ir tada galima, ai, nu, žinai, nu ką tai būna, tokia karma. Jeigu ką blogiausia, tai karma. Tai vat tokie neikit pas mane, nereikia, ne. Eikit realų žmonės, kurie nori padaryti savo šeimą laimingą, kurie nori būti patys laimingi, visada 100% ir dar gerinti tai. O tada ateikit pas mane. Todėl šis kursas bus, kur aš vesiu gyvai. Čia Marius atsakymas. Aš vesiu gyvai, Mariu, ateik asmeniškai. Bet po to tai bus tik įrašai. Nes aš neturiu tiek laiko, aš turiu toliau kurti, daryti. Aš negaliu sėdėti tą patį, aš nesu pedagogas. Pedagogai, atleiskite, jankas. Jūsų darbas labai reikalingas vaikam ir visiems. Bet aš, nu, aš nesu, mano netokia natūra. Ir aš tai sakau, akivaizdžiai. Mariau, tai viskas gerai, aš naudojusi visada jūsų klausimais, jūs irgi mane nesupraskai neteisingai, galbūt atrodo kitiem, kad jūs užduodat klausimą, ir aš atsitį tą žmogų polo, aš nesminybės neįinu, aš imu tai, kad pa žmonės dažnai būna tie klausimai, jūs ir aš atspindžiu kažkokią tai, nu, žmonių, sakykime, ten ratą, nišą, yragi tokių kaip aš, ir aš kai kalbu atspindžiu tavo tokio tipo žmonės, ir jūs taip pat. Todėl čia nėra asmeniškumo, va, tu koks čia tau reikėtų. Ne, aš principus pasakau. Tu, Mariu, viskas ok, čia mes nesipykstam. Tiesiog esu praėjęs daug mokymų, ar jums galima susitikti gyvai. Nu, aš sakau, aš nustoju vesti gyvus mokymus. Nu, aš vedu, vat, pavyzdžiui, pakvietė studentai, vat, į SMK, kaip jisai, nu, žodžiu, Klaipėdoj, ne, o 200 studentų susirinko, ten toks aktyvus labai vaikinas, organizavo, nu, tai mane tai motyvavo, aš tuo metu galėjau, tai turėjau laiko, aš nuvažiavau, nemokėjom pravedžiui, padavino visiems studentam mokymus dar. Visiems 200 padavino mokymus. Įdomu, kiek iš jų panaudos jos, bet visiems padavino 100 eurų vertės. Pana, aš darau tą, ką noriu. Todėl su manim be abejo galima susitikti, jeigu jūs mane motyvuosite, jeigu jūs įdomus man, jeigu jūs turite idėjų, kažko pagrįskite, aš susitinku su visiškai ir nemokamai. Tuo pačiu, jeigu man neįdomu ir jūs iš manęs daugiau gausit, negu man duosit, tai yra nebus mainų, jūs norėsite iš manęs gausit sprendimo, atsakymą, taip toliau. Eikite į mano e-shopą, elektroninį parduotuvę ir ten yra asmeninė konsultacija, ten 500 eurų valanda, man atrodo, 45 minutės. Mokėkite tos pinigus ir jūs susitiksite. Aš mokymų gyvų nevedu, nes 22 šalis mokinasi pas mane. Kai kokiu būdu aš galėčiau sujungti visą žmonės. Dabar 100 žmonių pas mane iš mokyklos kurse. Santykių kurse tikslas į pirmą kursą surinkti 100 žmonių. Mes didžiausiai pa Baltijai. Privačių, individualių ir pačių brangiausių ir kiečiausių mokymų. Nu, tokie esam. Štai tiesiog. Ir tai dabar, kas trukdo? Kam reikia su manis? Ašgi ne moteris, Mariu. Nu, man nereikia apkabinti, pabučiuoti. Moterį, aš suprantu, aš nenorėčiau virtualiai gyventi savo žmoną ar draugauti. Nu, neįdomu. Bet ką man, mokytojos artimai? Nu, jūs pagalvokite, kartais pas mus būna tokie trigeriai, tokie, ne, kad, vat, jeigu gyvai, vat, nu, kas tas gyvai? Tas kitokio pobūdžio informacija, kitoks atsakymas. Nu. Važiuokite į stovyklą, vat, Mindaugo atsakysiu. Tai dabar yra tokia idėja padaryti vieną kartą stovyklas metuose ir surinkti, tarkim, 100 žmonių. Ir kodėl, nes mes skridome ten, vat, kaip tik iš Monte Carlo kelionę agentūrą ir sako, kad mes garsonizuosime tau, nu, mokymus, kad galėtų suvažiuoti daug žmonių. Aš sakau, gerai, bet tada galim padaryti tokį dalyką, kad aš paimčiu visas tris temas, tai yra finansai, savijugda ir santykiai. Ir po 2 dienas, po kokias 8 valandas, ten būtų turbo mokymai. Tai va dabar tokia idėja yra, vėlgi, žinot mane, aš noriu naujo, aš noriu pabandyti, aš noriu naujo experience, aš noriu kažką atrasti.
Va čia, ir jeigu jūs tikitės iš manęs, kad aš čia būsiu ir taip pat kalbėsiu, nu to nebus. Manau, kad niekada. Manau, kad niekada taip nebus. Nes, nu, tada aš būsiu negyvas. Taip. Taip, Jurgita klausė, neklausė, nežinau, taip konstatuoja, patiko, kad posakys, jo, nu taip, nu čia posakys, jinai gal šitą girdė, jeigu ne, nu, yra dviejų žmonių, ne, yra du tipai, kaip jūs galite turėti aukščiausią pastatą mieste. Yra vienas, jo, vienas būdas, tai yra statyti tą pastatą, tai sunku, tai pavojinga, tai kainuoja daug. Pastatą tai yra jūsų gyvenimas, jūsų sėkmė, nu, jūsų brandas, dar kažkas, jūs statote. Antras būdas yra taip, jūs nenorite statyti, jeigu norite gyventi medinį troboj, aš tai lėčiu visus verslininkus, gūrų, mokytojus, pas mus labai mėgsta taip apkakot kitus. Jis turi tą sutrunijusią lūšną, kuris neauga, uždirba tą patį tūkstantį kaip ir ten visą gyvenimą, nors laiko save gūrų, taip toliau, nu gerai, 3 000, nu 5, nu koks skirtumas, nu kokie čia pinigai vyrui, nu čia kosmosas, iš vis nežinau, kas tai yra. Ir jisai ką daro, jisai nestato savo to namo didesnio, nedaro. Pavyzdžiui, aš darau taip, pas mane vis daugiau žmonių, vis daugiau prenumeratorių, mes 100 000 turim. Mes, nu, kosmosas koks pas mus didys. Ir, o kitas gali sakyti, ne, mano truba 2 aukštai, bet kitas namas 3 aukštų, 5 aukštų, 10, tai aš jau sugriausiu. Sugriausiu iki pamatų, o mano 2 ta lūšna stovės ir aš būsiu kaip ir, turėsiu didžiausią namą mieste. Tai va, tai yra du būdai. Tai vienas būdas tai yra, sakykime, kritika, panieka, šmeištas, melas, vat kitus sugriauti. Draugai, ne? Galbūt iš karto, jeigu aplinkoje yra tokie, ne? Ir kitas tai yra, kurti save. Kurti save. Kurti. Daryti. Varyti. Ką renkatės jūs? Aš tai manau, kai vaizdu, ką renkuosi. Taigi, ir jei, čia irgi ta tiesiu jos žinutė, bet jei tu pradedi užsiimti to pačiu, ko kaimynas, tai reiškia, nukopijavai, pavogiai blogas. Nežinau, aš skaitau, kopijavimas yra gerai. Aš manau, kad kopijavimas gerai. Kodėl? Pirmas dalykas, niekada, nu, vėlgi čia nuo gyvenimo tokių vertybių. Pas mane vertybės tokios. Pirmas dalykas, aš iš dabar galvoju, nu ką aš galiu nukopijuoti. Jo, aš pavyzdžiui nukopijavau, aš mokėjau didžiulius pinigus, kad man sukurtų internetinę tą mokyklą. Didžiulius pinigus mes mokėdavo 5 000 eurų vien už tai, kad mums išmokintų, kaip kūrima ta sistema pajungimo vat, visų tų dalykų. Aš mokėjau pinigus. Dabar kam aš mokėjau? Aš mokėjau, nu dabar tas žmogus tapo mano draugu, bet senai jau jo, bet jisai dirbo ir kūrė tokią pačią mokyklą Rusijoje iki 1000 žmonių, va, kad būtų. Tai dabar kaip, nu tai mes tik nukopijavom, bet jinai buvo ir kito žmogus, ir to, nu tai dabar kaip sakyti, tai nuo Henry Fordo automobilį nukopijavo, labai sudėtinga. Todėl aš žiūriu paprasčiau, mane kamuoja irgi va šitie tarakonai, tipo kaip, tai aš neturiu kopijuoti, aš turiu savo atrasti, o kas savo, kas yra savo? Nu kaip, iš nieko kažką negali. Todėl jis Steve Jobsas, jis nieko netrado. Buvo ir telefonai be mygtukų, buvo, bet jis sujungė į tokį derinį. Kad tai mes dabar turime turtingiausią kompaniją pasaulyje. Didžiausią. Tiesiog. Nes, nu, principai yra. Tai vat aš ir mokinu principą, aš mokinu tų vertybių, tų veiksmų, to atoveiksmio, tos reakcijos, tos, visų tokių dalykų. Visų kitokių dalykų. Ir todėl kopijavimas tokiam kontekste, kad aš jeigu ateinu ir pamatau restoraną, ir tam restoranui neskanu, nikų, blogas aptarnavimas, sakau, nu, pavilniu, aš padarysiu geriau, tai čia kopija, ar tu nori pagerinti, aš laikau, kad yra. Ir turbūt iš dalies aš irgi pamačiau, kaip aš jau mokinausi, aš radau šį supratotą dalyką, kad galiu mokintis, kad yra pasaulis, kad yra mes žmonės, kad galima iš tikrųjų mokintis. Ne tik skaityti biografijas, o kiti net to neskaito, ne tik tai mokėti pinigus už mokymus, nežinau, vaikščiuoti seminarus, nu, nelabai išvaikščiu, gal daugiau YouTube'as, bet turi, ko aš tai supratau. Ir manau, va, dabar prisimenu, kad taip, aš galbūt ne tai, kad kopijavau, bet mane suerzino tai, kad nėra normalių mokymų. Nėra normalių mokymų, kur nuo A iki Z, žinot, va, tokie, vat, įėjai. Ir vat tu gavai. Ne tai, kad reikia mokintis visą gyvenimą, nu žinai, ne visiems duota, vat tai tokie pasiteisinimai. Man tai nepatiko, aš noriu išmokti, aš noriu suprasti. Ir dar kartą, ar jūs norit mokintis vairuoti automobilį, ar norit išmokti? Norit išmokti, a ne? Gerai. Dabar jūs norite mokintis, kaip ten tą kūną prižiūrėti ir vis vaikščio sužaloti, sulošinti, storį, kūdinti, be energijos. Ar norite
Turit sveiką kūną, daug energijos. Jūs norite vis mokintis tų santykių, eiti į tuos paskaitas, seminaras, pirkti knygas. Ar jūs norite turėti nuostabius santykius ir tiesiog kaifuoti nuo gyvenimo? Vat čia aš noriu vat taip, aš noriu suprasti, toliau į dar suprasti, ir dar suprasti, ir dar suprasti, išmokti. Todėl mano pagrindinis kursas, kaip vadinasi, išmokykla, nes aš išmokinu. Bet tai jeigu žmogus mokinasi. Aš sakau, aš buvau nustebęs, žmonės sumoka tokius pinigus, nu nežinau, gal čia jie maži pinigai ten, pavyzdžiui, bet nu, man atrodo vis tiek tai pakankamai tokia nemaža suma, nu Lietuvoje gyvenu, kad ir bet kokioje šalyje, ta Lietuva jau dabar čia kaip Šveicarija su kainom su viskom, nu nežinau, bent jau Vilniui. Aš tikrai keliauju visur, žinau, kad mes tikrai niekom nesiskiriam. Ne pagal nuomos kainos, ne pagal maisto, ne pagal nieko, nieko. Tai, nu, ten sumokėti pinigus ir, ai, tai nežiūrėjau, ai, tai ten, aštuonias pamokas pažiūrėjau, paskui nežiūrėjau. Tai, nu, tai bent jau tu pažiūrėgi, nereikia važiuoti į universitetą, sėdėti už solo, dar, tiesiog, nu, įsijungti tą komą, nu, pažiūrėk, nu, kitų, keista labai. Nu, gal nereikia, gal nelaikas, čia galima visaip karmiškai pakeisti. Tai va, tiesa, draugai, kviečiu jūs iš mokyklą dieną, 17 vasario bus iš mokyklos diena. Nu va, Jurgita kita nuomonė turi, kad atsiperka 1000% iš mokyklos kursai. Ir va dabar pasadinti ten kažką, kam nedavė rezultato, nu tai visada bus. Ir pasadinti tą, kam davė rezultatą, visada tokiu bus. Nu žinot, nu va, nu čia kaip dvi kepšinio komandos. Nu žinot, va tą laimėjo, tai pusę salės patenkinta, kita ne. Jeigu kita laimėta, nu, va čia toks dalykas. Ir todėl čia patarimas visam jaunimui. Jeigu jūs tikitės, kad jūs būsite faini, jeigu jūs tikitės, kad visiems patiksit, arba jūs visi ten, nežinau, mylės, jūs labai kelysit, ir jūs niekur nenueisit, nes pasaulis įvairus, jis netoks. Jis netoks. Ir todėl jūs turite nuo to atsikratyti. Ir va čia matau, Giedrius parašė, kaip nugalėti jaudulį. Labai platus klausimas, kas yra nugalėti jaudulį. Pirmas dalykas, nereikia jo nugalėti, o reikia jį turėti. Pasakysiu dar kitaip. Mano praktika leidžia tai kalbėti, pro mane praeina tūkstančiai žmonių su jų likimais ir aš žinau, kas tai yra. Negalima neturėti visiškai baimės. Negalima neturėti visiškai jaudulių. Kodėl? Tai nesaugu. Jeigu tu neturėsi Giedrių ir visi kiti baimės, tai tu vat paimsi, parduosi būtą, investuosi į bitcoiną ir žūksi. Nes nebus baimės. Jeigu tu nesi jaudulio, to tu eisi, būsi trup plyš ten ir taip toliau, ar ten, kaip ten sako, nurauta galva ar kažkaip, ne, kad tu eisi, darysi bet ką, ir čia nieko, aš nesijaudinu, taip toliau. Ir tu nesugebėsi būti adekvačių, atsargių, kropščių, detalių. Nes kai tu jaudinis, tu šiek tiek atsargiau viską žiūri. Tu atidžiau pasiruoši, ar tai reikia paskaita, ar tai kalbėti prieš auditoriją. Suprantat? Todėl... Nereikia klausyti to, kad žmogus turi būti gyventi kažkaip palaimą čia ir dabar. Žinot, kas gali gyventi čia ir dabar? Tai gyvūnas. Nes jis nori kakonis kilimo. Nori valgyti, urzgia, rėkia, pavalgo, miega. Tai gyvūnas gali čia dabar. Žmogus nesugeba, jokia tokia misija. Ir dauguma tų gūrų, kur veda į tai, dabar sakau, ar to nedaryti? Ne man spręs, ką nori žmogus, bet aš išaiškinu, kas yra kas. Jeigu žmogus sako, aš nenoriu jokių ten, aš noriu sėdėti, medituoti, kaifo, viską, man nereikia nieko. Kad nepatirti streso, reikia nieko nedaryti. Kad visiems patikti, reikia būti niekom. Kad nepatirti rizikos, reikia nieko nu, neveikti, neinvestuoti, nerizikuoti, nedaryti, nieko. Nu, gyventi pas mamą. Gyventi pas mamą, žaidti kompiuteriu. Valgyti bus, lovą paklotą ir su kompu žaidi. Viskas, jokios rizikos, nieko, vien palaima. Bet žiūrėkit klausimas, ar yra palaima? Nėra. Ir mes dar dėl grįžtam. O kada būna palaima? Grįžtam prieš Simoną, kuris padarė 11 greitų pardavimų per 10 valandų. Vakas palaima. Asmeninis progresas. Ir jeigu jūs savo tą, nežinau, sutrosite, užsirašysite, nešiosite savyje, jums nebus baisu nieko. Ne bitkoinas žlugimas, ne įmonės, ne klestėjimas, ne kai jūsų mergina jūs ten paliks ar ten nesutiks susitikti. Jūs sakysit, okay, tai tik dar viena patirtis. Kaip pasakė Edisonas, sako, jūs išrado lemputę ten po 10 000 karto. Ne, aš tai žinau 10 000 būdų, kaip ta lemputė neveiks. Kaip jinai nešvies. Aš tą žinau. Tai vat, kaip ir tokia patirtis, aš žinau, kaip nedaryti. Kažkas bankratavo įmonę. Aha, nereikia samdyti tiek daug darbuotojų, nes pajamos neauga taip greit, kaip aš susamdau arba ten moku atlyginimus. Ir tu turi tokią neįgiamą patirtį, bet ne, tu tiesiog patirtis.
Ir tu kaip asmenybė progresuoji. Todėl. Taip, o koks ilgas klausimas iš Mindaugo. Todėl, draugai, viskas pas jūs yra. Tai yra esminiai dalykai. Turi būti aiškus vektorius. Kas yra vektorius? Aš jau turiu baigti 10 minučių. Kas yra vektorius? Tai yra jūsų tikslas. Kas yra jūsų tikslas? Tai jūsų noras. Kas yra jūsų noras? Tai yra jūsų vidinė energija. Užduokite savo klausimą. Kodėl dabar jūs kažką iškelsit į, nu, bet kur, į Havajus? O, noriu. Eiti dabar valyti sniegą kiemę, jeigu jūs ten Lietuvoje, ten prisnykę dabar, nenoriu. Plaukit, tik ką energija buvo į Havajus, ar į Kubą, ar Dominiką, ar į Los Andželą, nesvarbu. Kelsitės 5 ryto, gali dabar skristi sėsti, jeigu ten Evgenijus apmokėtų iš biletą. Iš karto, va vienas tikslas. O kita valyti sniegą kiemę, nu, kažkas gal sakys fainai, bet šiaip, ne, palaukit. Nes su jaunimu aš atsakinėjau tokį dalyką, sako, nėra motyvacijos, sako, jūs meluojat savo. Jūsų tikslai kreiviai, jūsų norai, jūs bijot jų, jūs turi daugybę energijos. Ir aš pasakau tokį paprastą dalyką, ir jums dabar jūs turite irgi labai giliai tai suprasti, tai pakeisiuosi gyvenimą, pakeitė mano gyvenimą, kai aš priėmiau tai 100%. Aš turiu iškoti tai, kas man patinka. Aš turiu iškoti tai, ką aš noriu daryti. Tai pradžioje bus bardakas, gal aš noriu ten čilinti, gal aš noriu gyventi Ispanijoje ir gaudyti žuvį, ja, ir taip toliau, bet reikia eiti toliau, ieškoti dar. Ir jūs surasite tai, kai jums duos daugybė energijos. Daugybė energijos. Jums nereikės versti save, jums nereikės kovoti su jauduliu, su baimėm. Jums nereikės versti save keltis iš lovo ryte, iššoksit iš tos lovos. Viskas jūsų rankose. Žinot, aš jums kaip padėsiu. Aš jums duosiu 40% nuolaidą į mokymus, kurie yra 2 valandos 10 minučių plus 30 minučių kortelių metodas. O būtent, kad jūs jau negalėtum pasakyti, ai, paklausiau, pamiršau, jau ten jūs turėsite padaryti tokias kortelės ir su jumis dirbti bent vieną mėnesį ir pamatysite, kaip jūs greit pasieksite savo tikslų ir kaip jums bus aišku. Mokymai vadinasi, ką daryti, kad tikslai neliktų vien tikslais. Taigi, komandai, įdėkite nuorodą. Pažiūrėsime, kas tikrai nori. 40% nuolaidą. Įsigykite, investuokite savę. Bet jums reikia ne tik pažiūrėti, jums reikia ne tik nupirkti. A, turiu nupirkęs ten. O jums reikia pažiūrėti. 2 valandos 10 minučių, plus 30 minučių kortelio metodas, kuriuos galėsite surašyti kortelėse, ką jūs norite. Aš viską aiškiai, viską išsamei papasakoju. Ir jeigu jūs to taikysit, aš tai dariau. Daug kas daro, žinau, iki šiol mano mokinių. Tai bomba kaip keičia, nes mūsų pasąmonė tokia, reikia duoti užduotį. Ir kas lengviausia, kad ten nereikia eiti kažkur valyti sniegą, ten yra paprasti dalykai, suvokimai, jo, komunikacija, labai tokie paprasti dalykai. Ir aš sudėjęs ten viską. Viską, kas padėjo man eiti to, kur aš dabar esu. O esu aš labai toli, prieš tai, kai aš buvau prieš 4 metus, kai pradėjau mokinti žmonės. Bet visada prognozavau savo, sakykime, sėkmę, ne? Nes aš nemanau, kad tai sėkmė, tai yra mano metodų, veiksmų, sprendimų, mano rezultatas. Jūs visi galite tai ten pat būti šalia manęs. Kaip aš sakau, aš norėčiau, kad mano mokinių, įmonės, verslai, jo, būtų ant sportinių mašinų, kuris mato visas pasaulis, važiuoja, visi ploja ir taip toliau, kad būtų jų reklama. Labai norėčiau, kad tai būtų. Taip greit nueiti kaip aš, jums reikia būti manimi, jūs negalite, bet jūs galite būti šalia. Šalia kainuos jums ne tik pinigus. Pinigai mažiausiai, kai jūs galite investuoti, tai kainuos laiką, tai kainuos gyvenimo sampratos pokytis. Tai yra gyvenimo požiūrio, sakykime, ne, tai yra jūsų transformacija. Tai be galo sudėtinga, aš visą sakiau. Aš chirurgas, aš laužau. Ta žmogus, kuris nenori lūžkių, nori laikyti savo, nori nesikeisdamas, bet kad pas jį pasikeistų, jis visada pasakys, kad aš kalbu nesąmonės. Bet jis negali man pasakyti, tai nei keis, nei kaip nors argumentuoti, kad aš kalbu nesąmonės, nes aš viską, ką žinau, atiduodu. Aš viską, ką aš darau, dalinuosi. Ir jeigu aš einu, jūs galite. Ir aš radau tokia, tarp kitko, vieną tokią situaciją įdomią, kodėl žmonės nemėgsta dar irgi sėkmingų žmonių, nelaikau save sėkmingų, bet tiesiog jie daro didžiulę klaidą ir aš ją darydavau. Mes tiek turim didelį ego tokį, ego tokį, ne, bet tą egoizmą tokį, kad vat aš, kad mes nesirinkam didesnių už save žmonių, nes mes nenorim pasijos blogai. Ir jeigu žmogus kažkas jiems labai sekasi, mes nustojom su jo bendrauti. Tai yra didžiausia kvailystė, nes jeigu tas žmogus mūsų gyvenime, jeigu jis yra netoli mūsų, ir jeigu jisai tai daro, reiškia ir jūs arti.
Jūs šalia, jūs vis šiek tiek nuo to pačio rezultato, va šiek tiek. Jeigu jūs matot mane, jeigu aš suprantamai kalbu jums, tai jūsgi kaip aš, jums, nu va tiek, va kažkiek, jums šiek tiek, nemeskit. Nemeskit konceptų to, ką jūs dabar darot, suvokit, ir jeigu jūs esat čia, vat mes, mūsų keliai susikirto, suprantat, draugai, susikirto, iš kas mes panašus. Ir toliau visą laikau jūs savo lygiais, o ne kažkokiu, tiesiog, nu, daug labai tų sferų yra, jūs kažkur labai aukštai, aš kažkur tai, jo. Bet mes, mūsų keliai susikirti, mes panašus, negalvokite, kad jūs negalite. Kodėl aš darau iš mokyklos dieną, aš žinau, kaip sudėtinga ateiti. Jeigu jūs ateinat kas metą, aš darau vieną kartą iš mokyklos dieną šventę. Ten ateina šimtai žmonių ir aš suprantu, kaip sunku ateiti per vieną šventę, sakyti, jie, aš galiu po metų ateiti, sakyti, blemba, aš toj pačioj vietoj, tam pačiam darbe. Gėda eiti, ką pasakyti Evgenijui, nieko nepasakyti, ateiti. Paskui dar metai praeina, tai ką aš trečius metus eisiu ir aš dar taip pat, netam pat jūs. Jūs netam pat. Tiesiog greitis nėra toks, kokius norėtumėt. Tik tai. Ir mano greitis, man pačiam, nėra toks, kokį aš norėčiau. Greitis. Mes vairiais greičiais augam. Tai va todėl, draugai, visiems linkiu ne tik gerą vakarą, ne tik įsigyti gerus mokymus, bet ir savo greičio, savo žmogaus šalia, savo aplinkos, tą, kuri tinkama jums, kurie jūsų tempia į viršų, stumia į viršų, traukia į viršų, būti patiems to, tiems, kurie traukia, tempia ir lypa į viršų. Ir čia net už šį žodžią, aš žinau, kad jūs galite. Taigi, ačiū, kad buvote. Manau, pakartosime, aš taip pasiryžau pravesti vis tik tai tos 100, ne kiek man trūksta, 25 laidas, todėl pasimatysime. Bet nelaukit, nes kiekviena laida yra unikali, niekada nesikartoju, ką kalbu, atsakinėju jūsų klausimus, todėl ačiū jums, pakvieskite draugus, pasidalinkite, jeigu patiko ta laida, atneškite naudą ir kitiems, nesvarbu, ką jie pasakys, kritikos, džiaugsis, koks skirtumas. Jeigu jaučiate viduje, kad tai gali pravers kitam, tai gali padėti jam, darykite tai, nesvarbu, ką jis pasakys. Taigi, ačiū, labanakt ir iki.